Iškilmingame minėjime Seimas pagerbė sovietų okupacijos ir genocido aukas. Gedulo ir vilties dieną renginių dalyviai prisimena, kas 10 Lietuvos tremtinys buvo vaikas. 5000 jų tremtyje mirė. Bet ar skaičiai gali atskleisti kiekvieno iš tremtinių ir nuo okupacijų nukentėjusiųjų gėlą, kančią, netektis, skausmus? Reportažas iš Gedulo ir vilties bei okupacijos ir genocido dienų renginių. Gilia mūsų tautos žaizdą liudyje dar su mumis esantys tremtiniai. Iškilmingame minėjime vardijami skaičiai. 156 tūkstančiai įkalintų, 131 600 ištremtų, 50 tūkstančių sušaudytų, žuvusių, mirusių nuo bado. Anot Seimo pirmininko net pusę amžiaus mums buvo draudžiama apie tai žinoti, kalbėti. Okupantai norėjo mus paversti kurčiais ir aklais, negirdinčiais savo tautos aimanų ir troškimo būti laisviems. 1989 metais parvežti pirmieji tremtinių karstai mums liudijo, kad tai tikrai buvo. Mes, artimieji, netekę savo brangių žmonių, juos vis dar girdime, dainuojančius, matome iš didžius, besišypsančius nuotraukose iš Sibiro, kad artimieji Lietuvoje gink Dieve neliūdėtų. Darbščius ir mokančius bus mus betodairiškai mylėti, mylėti artimą savo, gimtinę, vienatinę. Dabar ir visados. 12 metų jau varė į mišką dirbti. Tėvelis neišgyveno nei 49 gegužės pirmą medis užmušė, nei metų neišgyveno Sibire, kalnuose, Sajano kalnuose buvom, Krasnersko krašte, Suvietskam rajone, Korbikė, atkurtos kapinės, žinot, tai va, ten buvo tėvelis palaidotas, mes parsivežėm jo palaikus, kai visi vežė, ir pasilaidojom čia Vilniuje. Kaišiadorių vyskupijos generalvikaras monsinjoras Algirdas Jurevičius pakviečia pažvelgti į arkivyskupo Teofiliaus Matulionio gyvenimą. Iš viso 3 kartus teistas, 16 metų praleidęs lageriuose ir kalėjimuose, 4 metus namų arešte. Arkivyskupo Teofiliaus, anot dvasininko, paskelbimas palaimintuoju yra silpno žmogaus pergalė prieš didžiulę ideologinę žmogaus orumą triuškinančią sistemą. Ką reiškia būti tremtinių vaiku, teko patirti Seimo nariui biudžeto ir finansų komiteto pirmininkui Stasiui Jakeliūnui. Tėvą karinis tribunolas nuteisė už tai, kad tarnaudamas sovietų armijoje, laiškuose ir kalbose reiškė nepasitenkinimą Stalino valdžia, mama buvo nuteista 10 metų lagerio ir dar papildomai 5 metams tremties už tai, kad buvo partizanų ryšininkė. Taip Karagandoje susitiko jie, taip Karagandoje toli nuo Lietuvos gimiau aš. Grįžę į Lietuvą savų namų neturėjome, tad teko glaustis ten, kur mama rasdavo darbą ir kampą gyventi. Todėl pakeisti teko labai daug gyvenimo vietų ir ilgai, iki pat savosios šeimos sukūrimo, nežinojau, kas yra tikrasis namų jausmas. Tačiau visą laiką jaučiau vieno žmogaus rūpestį, jaučiu jį ir dabar. Ta žmogus, mano mama, kuri šiandien yra šioje salėje, ir dabar, būdama jau 93 metų, pergyvena dėl to, ką aš pasakysiu ar parašysiu. Gyventi taip, tarsi nuo tavęs vieno priklausytų visos Lietuvos likimas. Partizano Vaclovo Voverio žaibo žodžiais kviečia Seimo narė Radvilė Morkūnaitė Mikulėnienė, primindama, kad viltis tai yra orientyras, o į tuos plačius šviesius horizontus mums reikia nueiti patiems, drąsiai ir valingai. Misija Sibiras jaunuoliai galėjo viltis, kad kažkas pavadės gražią tradiciją, bet ėmėsi patys tai daryti. Tokie pavyzdžiai drąsina ir kitus. Drąsina nelūkuriuoti, nebėgti, bet patiems simtis ir nuveikti kiekvienam savo srityje, pagal sąžinę ir teisybę. To linkiu vyriausybei ir mums, Seimo nariams ir valstybės tarnautojams, kurie sudarome nepriklausomos ir laisvos Lietuvos valstybės institucijas. Būkime drąsūs kurti ateitį.
Sąlyčio taškus tarp senosios ir naujosios kartos, sako suradęs, bei ragina pamiršti stereotipus, nustoti skirstyti pilietiškumo suvokimą kartomis, projekto misija Sibiras vadovas Ignas Rusilas. O praėjusių metų ekspedicijos į Krasnojarską dalyvė abiturientė Samanta Uikytė pripažįsta, tremčių vietų lankymas, tremtinių ir jų vaikų sutikimas pakeitė jos požiūrį į gyvenimą. Kviečiu Lietuvos kariuomenės garbės sargybos kuopos karius įnešti Lietuvos valstybės vėliavą. Būsimos ekspedicijos į tremties vietas Irkutske dalyviams Seimo nariai tremtiniai Rimantas Dagys, Stasys Jekeliūnas, Juozas Olekas ir Julius Sabatauskas perdoda Lietuvos valstybės vėliavą, kad ją įteiktų ten gyvenantiems mūsų tėvynainiams. Prieš pat vidurdienį prisijungę prie pilietinės akcijos, tylos minutės okupacijos aukoms atminti, minėjimo dalyviai susirenka į valstybės vėliavos pakėlimo ceremoniją. Šiandien keliame nepriklausomos Lietuvos valstybės vėliavą visiems negrįžusiems, nukankintiems, suluošintiems, nužudytiems, mirusiems badu. Tegul plevėsuoja šį vėliavą mūsų širdyse ir mūsų nepriklausomybės aikštėje. Tremtinių dainos ir prisiminimai prie paminklų politiniams kaliniams ir tremtiniams aukų gatvėje. Čia visą parą skaitomos tremtinių pavardės. Išgirstame jų likimus. Tremtinių atminimo išsaugojimo akcija rengėjai kviečia išsaugoti istoriją. Domicėlė Ragulienė negrįžo. Feliksas Labutis, likimas nežinomas. Leonas Zinkevičius sugrįžo. Irena Povilan, likimas nežinomas. Stanislovas Malinauskas negrįžo. Naujosios Vilnios geležinkelio stotyje, iš kur prieš 76 metus pajudėjo vagonai, jie tokiausius Sovietų Sąjungos rajonus padedamos gėlės. Buvau tik tai atmintimi, žinojimu, kad iš čia iškeliavo daug žmonių ir mano tėvas. Okupacijos ir genocido diena prisimenama skaudi Lietuvos okupacijos pradžios istorija. Pagerbiamas pirmosios sovietų okupacijos aukos pasieniečio Aleksandro Barausko atminimas. Žiauri naktis, tamsi kruvina. Nebejoju, kad ši žemė buvo sulieta jo krauju. Tačiau tas kraujas nebuvo pralietas be reikalo. Jis buvo pralietas dėl mūsų šalies ateities. Ir mes turime būti dėkingi tiem žmonėm, kurie savo galvas paguldė už mūsų valstybę. Pasienio policijos Alytaus baro 6 rajono Ūtos sargybos viršininkas, vyriausiasis policininkas Aleksandras Barauskas, vykdydamas pareigas žuvo 1940 metų birželio 15 dieną. Rytą sovietų kariuomenės daliniams įsibrovus į Lietuvos Respubliką ir atakavus Ūtos sargybos postą.